520-ojo Panevėžio miesto gimtadienio metu Kalnapilio arenoje Panevėžio sporto istorijos ekspozicijoje Sveikame kūne, sveika siela atidarytas naujas stendas triatlonas. Triatlono sporto istorija yra svarbi ir svari. Kartu džiaugiamės, nes šie metai, jubiliejiniai metai, 40 metų nuo pirmojo triatlono pradžios. Turbūt triatlonas ir gimė Panevėžyje. Ir ši sporto šaka mūsų mieste turi tikrai ilgą istoriją. Turime išskirtinius sportininkus. Čia vyksta pačio aukščiausio rango varžybos, o jas lydi įspūdingos šventės, sutraukiančios daugybę panevėžiečių ir mūsų miesto svečių. Už 3,5 kilometrų prieš beveik lygiai 40 metų Panevėžio ekrano marose prasidėjo, buvo atverstas pirmasis triatlono puslapis. Visgi šiandien verčiamas yra dar vienas metraščio puslapis. Pirmoji triatlono ekspozicija ir ne kur kitur, o Lietuvos triatlono mekoje, Panevėžyje. Iš ties, nors triatlonas yra gana jauna sporto šaka ne tik Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje, bet Panevėžys turi kuo didžiuotis. Kraštiečių nuveikti darbai būsimi su laiku, kaip geras vynas, tik brandins savo išliekamąją vertę ateities kartų atmintyje. Alinos Rancevos rezultatas linksniuojamas vis garsiau ir dažniau, mat Alinos laiko pramušti nepavyksta net ir vyrams, o ką jau kalbėti ir apie moteris. Visą triatlono bendruomenę sveikinu su gražiu jubiliejum 40-mečiu. Labai džiaugiuosi ir didžiuojasi, kad būtent Panevėžyje, mano gimtajame mieste, pirmą kartą įvyko triatlono varžybos. Aš pati triatloną atėjau prieš 23 metus. Triatlonas man padėjo užaugti stiprią, užsispyrusią, siekiančią savo tikslų asmenybę. Esu dalyvavusi daug tarptautinių varžybų, įveikusi sunkių trasų, bet triatlono varžybos Panevėžyje laimėjimai savame mieste buvo ir bus man patys svarbiausi ir įsimintiniausi. Panevėžyje daug kartų esu tapusi Lietuvos triatlono, kvatlono, diatlono Lietuvos čempionė. Labai džiaugiuosi šią ekspoziciją ir tuo, kad arenos svečiai galės susipažinti su triatlono sporto šaka, pamatyti laimėjimus, pasiekimus, įveiktas distancijas. Dėkuoju tiems žmonėms, kurie prisidėjote prie šios ekspozicijos atsiradimo. Tikiuosi, kad galėsime ją papildyti dar naujais ir didesniais laimėjimais. Stendas parengtas minint triatlono varžybų 40 metų jubiliejų. Būtent Panevėžyje 1983 metų rugsėjo 18 dieną vyko pirmosios triatlono varžybos Lietuvoje. Lietuva tuo metu buvo vos penktoji šalis pasaulyje surengusi triatlono varžybas. Šiuolaikinis triatlonas atsirado 1978 metais Jungtinėse Amerikos valstijose, Havajuose. Ir iš karto vyko klasikinio triatlono varžybos, tai Iron Man varžybos, geležinio žmogaus varžybos, kur sportininkai plaukė 3,8 km, važiavo dviračiu 180 ir bėgo 42 km. 1983 metai, rugsėjo 18, Panevėžys Stasys Kavaliauskas suorganizavo šias varžybas su partijos komiteto leidimu. Sportininkai mariose plaukė 1500 metrų, minė dviračių 55 km ir bėgo 12 km. O 1995 metais pasaulio ultra triatlono taurės varžybos Panevėžyje. Triatlono varžybos parodė, kad ir miestas gali keistis. Pasaulio ultra triatlono čempionatų ir taurės etapų metu nebuvo svarbiausia nuplaukti, nuvažiuoti ar nubėgti kilometrai. Tai buvo kelias paras trunkanti sporto kultūros šventė, prisotinta įvairiais renginiais. Supratome, kaip galima švęsti miesto dieną, kad galime daugiau dėmesio skirti miesto erdvėm, infrastruktūrai. Žodžiu, miestas atsibudo ir džiugu, kad prie to prisidėjo ši sporto šaka. Labai smagus ir gražus renginys, o dar smagiau Raimundo Sargūno sporto gimnazijai, kad ši asmenybė šiandien tiesiogiai prisiliečia prie jaunųjų sportininkų ugdymo ir sėkmingai treniruoja mūsų jaunosius triatlonininkus gimnazijoje. Džiaugiamės, linkime sėkmės ir kuo daugiau tokių asmenybių, kurios atidavė duoklę savo sportiniai karjerai, ateina ir sugrįžta ugdyti jaunuosius sportininkus į švietimą. Laukiame tų asmenybių.
Ekspoziciją Sveikame kūne, sveika siela bei naują stendą galima aplankyti iš anksto susitarus arba Kalnapilio arenoje vykstančių renginių metu.